Sveiki, bičiuliai, tiksliau, labas vakaras. Šiandien vlogas prasideda į vakarą, tai kadangi dabar planuoju, kai sunku šnekėti, kadangi planuoju tokią mini kaip ir žvejybą, o mano žvejybos metai buvo, kai man buvo 14-15 metų, tai labai daug ką ir išmėtės, ir iš rakandų, iš įrangos, tėčio atidavęs ir panašiai, tai iš tėčio pasiėmėjau meškerytę, pasidariau plūdinę, bet turiu tik tais vieną kabliuką ir vos porą švinuko gabaliukų. Tai dabar užsuksiu pas Zutkelį. Zutkelis sakė, turi apie ten 12 ar 14 dydžio kabliukų. Duos kabliukų, po to dabar man dar klausimas, kur galima nusipirkti dzikų ir sliekų. Nes dabar parduotuvės nedirba, bet žinau, kad yra tie tokie kioskeliai, kur keurą parą dirba. Tai bandysiu jį užsukti, čia yra netoli mano namų. Nežinau, ar jie dabar dirba, nedirba. Jeigu nedirba, tai dabar vietų nesusirankiusiu ir sliekų. Na, bet kokio atveju reikia man kabliukų, nes turiu tik vieną ir jeigu nutrūks, tai žvejyba bus nekokia. Na ir šiaip, dabar dar šaltas vanduo apie 5-7 laipsniai, tai kliovo tikėtis nereikia, bet juk svarbiausia procesas. O toj žalio įsijungs, varu. Sorry. O čia nais orlaivis, tai va kas. Sakė, nori pirkti dronelį, tai priešais maksimą beveik. Dabar, kadangi ateina šilta savaitė, geri orai, tai manau, labai daug žvejų išeis į upes, į ežerus. Bus kolhozas, kaip sakoma. Ir bus tikrai ne vienas toks mąstantis, kad reikia išeit pažvejoti. Tai manau, reikės kažkur bandyt lysti į krūmus, atokiau nuo žmonių, nes ten realiai kaip ir parkos ir miškuose, tai taip dabar ir kiek matau iš nuotraukų, tai ir ant krantų žvejų tiek susibūrė, kad nu tikrai nėra saugu. Net apsiverkiau. Nu ką, pavyko iš Zutkelio gauti kabliukus. Jau gerai. Tai jeigu nutrūks, turėsi ką pasirišti. Dabar reikia gauti, nu ne šiandien. Dzikų, matylių ir sliekų. Vieni šiandien šventinė. Cielas avokadas ir 160-150 gramų varškės. Jau svilinu šiandien su kabliukais. O dar Žiedūnė padarė iššūkį, kad atkartoti jos sukurtą, jos pagrotą melodiją su gitarą. Tai vakar išsitraukau dar gitarą iki pusė 3 nakties prabirbinau, nes aš gitarą mokinausi nuo 9 klasės. Ne, nuo 9. Nuo 6 iki 9. Nu kažkas tokio, apie 3-4 metus. Tai mokinausi, ne tai kad mokinausi, bandžiau prisiminti Edo Voderio
daina Guarantee iš Into the Wild filmo. Tai vakar, kai tiek prigrojau, tai pradėjo vėl skaudėti pirštus, nes labai skauda pirštų galūnėlės. Ypač po ilgo laiko tarpo, kai negroju. Pasitobulint. Reikia, kad ant pirštų žauktų mozolį, tada neskaudės laikyti akordų. Kabliukus turiu, plūdę turiu, švinuko turiu. Taip plus minus žvybai pasiruošęs. Bet nu daug nesitikiu, sakau, vanduo dar šaltokas. 5, 6, 7 laipsnį nėra daug, kad žuvis tai dar aktyviai vaikščiotų. Bet nu, bandyti reikia. Lėkiu mėgoti. Jo, tikrai. Šiandien nieko ypatingo nenufilmavau, bet būna. Gerai, iki bičiuliai, iki rytojaus.